Mano vardas Monika, aš esu keramikė. Mano rutina prasideda 7 valandą su pusryčiais iš mano rankomis darytų indų. Pėsčiomis ateinu į užupį, savo studiją, apžvelgiu dienos darbus. Kartais pabaigiu, kas buvo pradėta, kartais ruošiuosi pamokoms su mokiniais, kurie ateina pas mus lipdyti. Toks nuolatinis procesas. Darbai džiūna, jie keliauja į krosnį, jie išdega, jie tada išimami iš krosnės. Ir tarpuose, žinoma, tarp to atsiranda visi kiti dalykai. Kaimynai, draugai, susitikimai. Kūryba, ji prasideda dabar, kai tu manęs paklausi. Nes kai gyveni tuo ir sapnuoji, ji tarsi neegzistuoja. Tai gali būti kaip trečia koja, kuri velkasi iš paskos, bet dažniausiai tai būna ta, kuri pirma pašoka iš lovos. Man tai yra medžiaga. Ir keramikoje, kaip niekur kitur, esti tiek daug to medžiagiškumo pavidalų. Tai yra glazūra, tai yra molis skirtingų pavidalų. Aš manau, kad keramikai gyvena tokiame mikrokosme, kurie kuria mažus drebėjimus žemės, mažus ugnies ir lavos išsiveržimus, nes draugaujame su gamtinėmis medžiagomis, tačiau savo rankose jas paverčiame kuo kitu. Kūryba ir yra nuo sapnų iki panagių. Pastaruoju metu įkvėpimas man yra kasdienybė, buitis, kadangi šiuo metu daugiausiai gilinuosi į keramikos sritį, būtent į funkciją, ir tai labai duoda daug atspirties. Ir čia sutelpa tikrai daug dalykų. Indas nėra nuobodus. Svarbiausia kūryboje yra nuoširdumas. O kas daugiausia pasitenkinimo tau suteikia kūryboje? Nauji atradimai, ko gero. Aišku, ir nusivylimai atlieka tą pačią funkciją. Ta akimirka, kai atidarai krosnį ir pamatai, kas negerai, arba išvydau kažką nuostabaus. Tai manau, kad ir yra mano didžiausias pasitenkinimas. Didžiausias iššūkis yra nesustoti nuolat klausti klausimų sau, aplinkai, nenustoti toliau judėti ir bendrauti, išklausyti ir būti išklausytam. Ir kartu padėti ir kitam, nes tuo metu, kai tu keitiesi, daliniesi, tu gauni daugiausiai informacijos ir žinių. Užupis atrodo atsirado labai atsitiktinai, bet neslėpsiu. Dar studijų metu su kolegėmis galvodamas apie savo ateitį svajodavome apie utopinę studiją užupyje, nes tai yra menininkų rajonas. Aš to labai nesiekiau, tai tiesiog kartais atrodo, kad tai tikrai nukrito iš dangaus, bet galbūt kažkur pasąmoniai tai ir buvo tas toks svajonės išsipildymas.